labas rytas, mano naujas stilius, o jeigu rimtai, tai akinius nešioju tik tai, kai būnu prie kompo arba prie televizoriaus. Turiu vienus, kur naudoju prie televizoriaus, tai palikus apačioj, o šitus naudoju, kai sėdžiu prie kompo. Nėra kažkokie skirtingi, bet tiesiog, kad nereiktų nešiotis. Tai va, tai rytas, kas šiandien yra pirmadienis, 11 valandų. Šiandien žinau, kad prabudau 8 ryto. Šiaip dabar pastaruoju metu visą laiką prabundu 9, ar su žadintuvu, ar be žadintuvu, o šiandien prabudau 8 ryto. Tai toks geras, produktyvus rytas. Va, sakau, dabar dar tik tai 11, net nepilnai, o aš jau tiek visko pasidariau, tai iš tikrųjų labai labai džiaugiuosi. Tai sakiau, reikės bandyti pradėti kelti 8 ryto, nes aš niekad nebuvau ryto žmogus ir man iš vis atsikelt 8, 9 ryto, tai čia buvo kažkas vau, aš keldavausi 11, tai čia man jau yra pažanga, tai dabar bandysiu 8, geriausia tai būtų, kad įstengčiau kokią 7 ryto atsikelt, bet kol kas man dar sunkiai. Tai va, bet vienu ir kitu atveju šiandien atsikėliau anksčiau, produktyviai ir labai džiaugiuosi ir dabar sėdžiu prie kompo. Ką tik jums pabaigiau montuoti video, nes buvau prisižadėjus savo Instagram'e, kad įkelsiu, sakiau, bus arba vakar, arba šiandien, šiandien yra pirmadienis, tai šiandien jau būtinai turiu įkelti, tai va, sumontavau, laukiu, kol bus paruoštas ir galėsiu įkelti. Ir tada, ką aš darysiu, tai eisiu, aš šiandien ko gero kepti imbierinius sausainius. Tiksliau, tai noriu iškepti ir kučiukus, ir imbierinius sausainius, kad ir kažkaip mes šį ypatingai tų kalėdų nešvesim. Čia yra tokie du dalykai, kuriuos aš kiekvienais metais kepu ir man visą laiką, vat, jų reikia, kad tiesiog būtų padėta ant stalo, kad būtų ramu. Tai yra tokie vat, du dalykai. Ir aš visą laiką kepu pati, neperku. Lietuvoje atsimenu, porą kartų buvau nusipirkus, bet ne kūčium, tiesiog šiaip suvalgyti, nes man labai skanu kūčiukai, bet pačiom kūčiom tai visada kepu pati. Tai standartinius kučiukus su mielėm kepu, tai galėsiu po to parodyti, kaip aš juos darau. O imbierinius sausainius, tai va dabar žinokit, žiūriu internete, nes niekad netrandu to tokio kaip ir tobulo recepto. Iš esmės, tai jisai yra toksai kaip ir plus minus standartinis, bet jis tiek skiriasi ten kiek cukraus, kiek to dedi, tai kiekvienais metais vis bandau atrasti kitą receptą. Ir dabar šiandien liktai vieną atradau, kuris man patinka. Vienintelis dalykas, kad neturiu nusipirkus to molasis vadin, namo, bet galima dėti medų. Tai va, tai šiais metais aš ko gero, kad dėsiu medų, tai irgi ko puikiausiai gaunasi labai labai skanus sausainiai. Nežinau, kaip Lietuvoje jūs kepat, bet galbūt dauguma žmonių kaip tik su medum kepa, iš tikrųjų. Tai va, tai žodžiu, tai bandysim daryti tą ir matysim, kaip man seksis. Labai iš tikrųjų norėčiau dekoruoti savo sausainius, bet kol kas man labai sunkiai tą gaunasi daryti. Kažkaip jau ant tortus, pyragus jau taip jau pradedu išmokti, bet su sausainiais tai man čia atrodo misija neįmanoma. Kiek aš esu bandžiusi juos dekoruoti, tai man gaunasi tokie, nu, balen kokie. Tai pasižiūrėjau aš vakar visokių video, kaip žmonės dekoruoja, kaip daro, tai galbūt irgi kažką tai bandysiu. Tai va, tai žodžiu, dar pasižiūriu kelis kitus receptus, kad tikrai išsirinkčiau tinkamiausią ir pasidaryčiau dar šiek kelis darbus prie kompo ir tada ko gero keliausiu į virtuvę ir gaminsim kučiukus ir imbierinius sausainius. Noriu jums greitai parodyti vieną tokią labai fainą daiktą. Tai pirmiausia, nereaguojam į mano stalą, nes mano stalas yra visiškai, visiškai apkrautas ir aš čia vienu metu darau 5 dalykus. Vakar gaminu tokias dėžutes, tai šiandien jas gaminsiu toliau, ko gero vakare, ir tada jums parodysiu, ką aš čia darau, tai už tai yra toks bardakas, bet kadangi reikėjo prisėsti prie kompo, tai šodžiu viskas atsidūrė ant vieno stalo. Bet ką aš norėjau parodyti, tai aš norėjau parodyti štai šitą kilimėlį. Pasižiūrėkit, kokio jisai yra dydžio ir kas tai yra. Tai yra kompiuterio pelės kilimėlis. Aš tiesą pasakius, visiškai netyčia jį atradau. Tarp kitko, jisai yra labai gražus, patrauksiu truputėlį kompą. Tai, kad galėtumėt pasižiūrėti, čia yra tų geimerių kilimėlis. Štai toks japoniškas, čia vat yra brandas. Tarp kitko, mano pelytė, pažiūrėkit, kokia faina, viskas pink išskyrus mano kompiuterį. Ausinės ir tos mas mane rožinės. Tai va, o šiaip tai aš ieškojau paprasto kilimėlio pelytį, kadangi kai montuoju video ar kažką tai darau prie kompo, tai man tiesiog yra kur kas patogiau ir tada man greičiau dirbasi. Tai aš tiesiog ieškojau paprasto ir galvoju pasižiūrėsiu Amazonai. Ir visai netyčia, žinokit, atradau šitą daiktą, kad toks sudžiu didelis kilimėlis ir galvoju, gal visai įdomu. Ir kažkaip man
nuotraukoje toksai didelis jisai netrodė, aš dar ir kitaip įsivaizdavau. O kai atėjo, tai žiūriu, kad čia iš tikrųjų gan nemažo dydžio ir ko puikiausiai telpo pasidėti ir kompą, ir pelytę, ir viską. Tai iš tikrųjų superinis dalykas, jeigu neklystu, tai sumokėjau šitą daiktą apie $20, kažkas tokio, dabar bijau sumeluoti. Bet tikrai, tikrai super dalykas. Ir kas svarbiausiai, nenuspaudžia rankos. Aš šiaip dažniausiai dar patraukiu vat, prie pat kraštelio. Nežinot, kai būna ilgai sėdė, va taip ranką padėjus, prie pelytės ir būna, kad nuspaudžia čia va ranką. Tai šitas kilimėlis irgi apsaugo, tai va. Tai labai puikus daiktas. Nežinau, žinokit, ar yra Lietuvoje, bet kaip sakiau, aš radau internete. Tai va. Susitinkam mes virtuvėje, tikiuosi, kad matosi, nes langai užtraukti, kadangi ekranas yra jungtas ar kai langai atitraukti, saulė šviečia, nieko nesimato, tai čia toksai mažas langelis, tai tikiuosi, kad viskas gerai, bet vienu ar kitu atveju, tai aš einu daryti, ką ir sakiau pirmai, tai einu kepti kučiukus, tai pirmiausiai padarysiu kučiukam dešlą, kadangi turi šiek tiek pakilti, nes yra su mielėmis, o tada padarysiu imbierinių sausainių tešlą ir sausainius. Tai va, tai žodžiu, parodysiu jums dabar, kaip viską darau. Tai va, čia yra visi ingredientai. Vienintelis dalykas, žinot, ko nedėsiu ir neturiu, tai yra aguonos, kadangi Japonijoje aguonų rasti yra labai labai sunku. Parduotuvėje esu mačiusi tik tai importuotojų ir tik tais baltų aguonų, o tokių tamsių, tai žinokit, vienintelė vieta, kur esu mačius, tai Amazonai, bet kadangi aš neužsisakiau, tai pas mane tiesiog bus kučiukai be aguonų ir manau, kad tai skonio labai stipriai neįtakos, arba aš jau bent to tikiuosi. Tai kadangi aš tik tai viena tos kučiukus ir tą valgysiu, tai aš, žinokit, labai daug nedarau, tai nežinau, kiek gausius, bet parodysiu dabar kiek ingredientų, tai žodžiu, jeigu originalus receptas, tai aš darau, žinokit, pusę jo. Tai va, tai čia yra pienas, tai yra 150 ml pieno, tada įdėsiu du didelius valgomus šaukštus margarino, šiaip galima ir aliejaus dėti, bet man su margarinu tiesiog skaniau, sausų mielių, kaip visada dedu iš akies, bet ką žinau, gal kokie 5 gramai, cukraus 50 gramų, bet jeigu pavyzdžiui, nori labai saldžių kučiukų, tai galima ir daugiau, bet aš mėgsiu tokius apysaldžius. Ir tada galiausiai miltai. Tai miltų yra 250 gramų. Tai ką aš dabar padarysiu, tai turiu vat štai tokį dubenį. Į jį supylsiu pieną ir pašildysiu šiek tiek mikrobangų krosnelėje. Tiesiog, kad pienas būtų šiltas. Tada sudėsiu mieles. Įpilsiu truputėlį cukraus, šaukštą miltų, sumaišysiu ir paliksiu kokiai 10 minučių, kad išputotų mielės, tiesiog kad jos aktyvuotųsi. O tuomet sudėsiu visus kitus ingredientus ir paminkysiu turbūt kokias geras 10 minučių. Ir kaip visą laiką aš naudoju visam šitam procesui savo mikserį KitchenAid. Nu va, pažiūrėkit, kaip gražiai išputojo, pakilo visas mano mišinys mielių. Ir dabar tada aš sudėsiu visus likusius ingredientus, tai sudėjau štai cukrų, įdėsiu margarino. Jeigu dėčiau sviestą, ne margariną, tai tuomet geriau, kad būtų kambario temperatūros, bet kadangi tai yra margarinas, jisai labai nėra toks kietas, tai dedu tiesiai iš šaldytuvo. Ir dabar miltai, tai žinokit, miltų sudėsiu tokias 2/3, tai va dar kažkiek tai palieku ir maišysiu ir žiūrėsiu, ar man reikia tikrai visų miltų, nes kartais būna, kad jeigu ir kiekvieną kartą dedi tiek pat miltų, nežinau dėl kokios priežasties, bet kartais būna, kad pavyzdžiui reikia kokią 10-20 gramų mažiau arba daugiau, tai aš su miltais visuomet atsargiai dedu pirmiausiai didžią dalį, o po to maišau ir žiūriu, kiek man dar reikia. Tai va, tai uždėsiu štai šitą antgalį, maišysiu ir tada žiūrėsiu, ar man tikrai reikia visų miltų, ar galbūt kažkiek man dar liks. Nu va, pavyzdžiui, matau, kad tešla yra tikrai per lipni, tai tada sudėsiu visus likusius miltus, kadangi čia jų liko netiek ir daug. Tai va, ir dabar uždėsiu minkytis, kaip ir sakiau, kokiom taip 10 minučių.
tešla, minėsi 10 minučių. Tiesą pasakyt, labai labai gražiai atrodo. Pažiūrėkit tuoj, va. Kokia graži tešla. Ir dabar va, aš padarysiu tokį ale kaip kamuoliuką. Štai čia. Ir dedu į dubenį, kuris yra išteptas šiek tiek su aliejumi. Ir uždengsiu dabar su drėgnu rankšluostuku ir paliksiu pakilti maždaug 40-50 minučių. Kadangi namuose yra šilta, tai manau, kad tiek laiko turėtų užtekti. Tai dabar, kol laukiu, kad pakiltų mano tešla kučiukams, tai einu padarysiu tešlą imbieriniam sausainiam, kadangi ją reikės palikti šaldytuve porai valandų, tai parodysiu, kaip aš darau ir kokius turiu čia ingredientus. Tai pirmiausiai yra cukrus, cukraus yra 100 gramų, idealiausiai būtų, jeigu tai būtų rudasis cukrus, bet kadangi namuose turiu tik tai balto, tai baltas ko puikiausiai tinka, tai žodžiu 100 gramų, tada 113 gramų sviesto arba margarino, aš naudoju margariną, toliau 230 gramų medaus, kaip sakiau, molasis gan dažnai naudojamas, bet medus ko puikiausiai taip pat tinka, toliau vienas kiaušinis, 390 gramų miltų, žiupsnelis druskos, truputėlį kepimo miltelių, tai aš dedu maždaug vieną arbatinį šaukštelį ir tada prieskonį. Tai iš prieskonio aš dedu muskato riešutą, dėja šį kartą turiu jau sumaltą, geriau būtų, kad būtų pats riešutas ir tuomet sutarkuoti, bet tiks ir toks. Tai šitą maždaug 1/8 arbatinio šaukštelio su muskato riešutu reikia atsargiai, nes įdėsi per daug ir paskui bus per stiprus skonis ir tiesiog bus neskanu. Tada cinamonas, cinamono tai aš žinokit nepagailiu, dedu maždaug 1,5 arbatinio šaukštelio. Tada yra kardamonas, tai kardamono maždaug 1/2 arbatinio šaukštelio ir čia yra gvazdikėliai malti, tik gvazdikėlių irgi maždaug 1/2 arbatinio šaukštelio. Tai va, tai aš naudoju štai tokius ingredientus ir pirmas dalykas, ką aš padarysiu, tai sudėsiu margariną ir cukrų į savo mikserį ir tada su štai šitu angaliu išsuksiu iki vientisos masės. Įmušiu kiaušinį, vėl išmaišysiu ir tada sudėsiu medų ir vėlgi viską išmaišysiu. Va, kaip gražiai atrodo. Dabar sudėsiu miltus išmaišytus su visais sausais ingredientais. Tai yra prieskonis, druska ir vėl išmaišysiu viską. Tai va, sudėjau tešlą į 2 ziplok uždaromus maišelius ir padėjau šaldytuvą, tai kaip sakiau, maždaug kokiom 2 valandom galima iš tikrųjų netgi ir per naktį palikti, nes tešla turi sukietėti, dabar ta tešla yra labai labai minkšta. Tai va, ir dabar žinot, ką darau? Darbą, kurį labai nemėgstu daryti ir tai yra vienas iš tokių dalykų, kuriuos, kai galiu, visą laiką atidedu ir darau, kai jau nebeturiu pasirinkimo. Tai va, tai ką aš čia darau, tai tiesiog plauno makijažo šepetėlius. Tai yra vienas iš dalykų, kurių nelabai mėgstu daryti, bet jau matau, kad viskas nebeturiu su kuo dažytis, visi šepetėliai yra pilni produkto, tai galvoju pats laikas, einu išplausiu ir bus rami galva. Tai va, aš įsivaizduoju, kad jūs irgi tokių darbų turit, kurių nelabai mėgsta daryti ir atidėliojat ir jau darot, kai tikrai nėra kur dėtis, ane? Va, jau 1/2 darbo padaryta, beliko visus šitus išplauti, o šiaip tai su kuo aš plaunu, tai aš žinokit su paprastu muilu. Anksčiau būdavo visokiai šampūnais, dar ten kažkaip tai sugalvodavo, o dabar esu atradusi, kad pats paprasčiausias kietas muilas labai puikiai išplauna makijažo šepetėlius. Žinau, kad daliai iš jūsų patinka nauji pirkiniai, tai noriu jums parodyti vieną daiktą, kadangi vieną kaip ir turiu, jokio kažkokio super apsipirkimo pastaruoju metu nedarau, kadangi mažai kur einam, tai mažai ką ir perki. Tai šitą daiktą galbūt jau matėt pas mane Instagrame, kas mane ten sekat, o kas nematė, tai parodysiu čia. Tai yra štai tokia dėžutė iš Michael Kors ir ką aš čia turiu, tai batus.
Dar vienus batus. Kaip pastebėjote, aš esu pastaruoju metu apsėsta jų batų. Netaip seniai pirkau dviejus kedukus, tokius sportinius batus iš jų, o šį kartą nusipirkau batelius pavasariui, vasarai. Tai va, tai toj parodysiu. Ir nežinau, žinokit, kame yra reikalas. Pavyzdžiui, Michael Korso rankiniam galiu dažniausiai atsispirti. Būna kartais tikrai, kad man labai patinka kažkoks ten modelis, toks įdomesnis. Nu, bet taip, na, pažiūriu nieko. Rūpa irgi ten kartais kažkas gražu. Kažkas ne, irgi taip ne. Nu, bet batai, nueinu prie batų ir man amen, viskas, tada mane akis raipta, noriu visų ir tiesą pasakius, galėčiau visus įsigyti, pasidėti lentyną ir būti labai laiminga ir patenkinta. Tai va, tai sakau, nežinau, pastaruoju metu man kažkaip tiesiog labai patinka vat, jų toksai stilius. Tai va, tai žodžiu, parodo, dėžutė. Ir aš tai tokia. Ir šitie batukai yra tokie turbūt vieni iš jų labiau standartinių. Štai kaip atrodo, tai yra čia su jų logo priekyje, tai yra metalas, tai yra ne oda, bet neatsimenu, žinokit, kaip dabar tiksliai vadinasi tas material, medžiaga turbūt, iš kurios yra gaminta, tai čia viena iš tų, kur, kaip aš sakau, nesunaikinama. Aš pavyzdžiui, kiek turiu jų rankinių, jie būtent šitą medžiagą naudoja ir rankiniam, tai net neapsibraižo, net kampučio neapsinešuoja, nors kad ir kiek benešočiau. Kame yra reikalas, kas čia yra per dalykas, tai aš neįsivaizduoju, tai aš manau, kad ir batai turėtų žiauriai gerai laikyti. Tai matysim, iš tikrųjų reikia panešiot, tada bus matyt. Tai va, tai kaip sakiau, atrodo štai taip. Taip, čia yra toksai priekis, MK, čia yra metalinė dalis ir būtent šitų batukų buvo trys spalvos. Tai buvo va šita, balta, tada tamsiai ruda ir po to, bijau nusikalbėti, ar oranžinė, ar raudona. Bet žodžiu, buvo tokia ryški spalva. Nu ir žinant mane, aš jau patą ryškę galvoju, bet paskui galvoju, kažkaip man čia bus sunkiau prisitaikyti. Ir tada galiausiai pasiėmiau štai šitus, baltus, kad būtų tokie šviesus. Tai galvoju, man bus labai lengva juos pritaikyti ir su viskuo man tiks. Tai ir su džinsais, ir su suknelėm, ir sijonais, ir paltukais. Tai va, tai tokia kaip ir neutrali spalva galima sakyti. Tai va, tokie nauji batukai. Bus pas mane jie padėti dabar pavasariui. Iš esmės, tai būtų galima ir dabar taip iš bėdos eiti. Dienos metu dabar yra lauke 9 šilumos. Saulė šviečia, nu, su storesnėm pėdkelėm gal ir nieko, bet aš sakyčiau taip ant ribos. Geriau palikti pavasarį, nes jau kelis kartus buvau išėjus, kad ir netoli iki parduotuvės su tokiais lengvais batukais ir žinokit kojas užšalo. Tai va, tai kaip bebūtų, kad ir žiema pas mus nėra šalta, vis tiek tai yra pavasarį. Tai va, tai toks pirkinys, o dabar lėkiu aš į apačią ir darysiu pagaliau kučiukus. Labai noriu kučiukų, specialiai žinokit negeriu kavos. Laukiu, kol iškepsiu už savo kučiukus, kad galėčiau jūs šiek tiek valgyti su kava. Tai va, tai manau, kad jau tešla tikrai bus pakilus, jau virš valandos laiko. Tai einu, iškepsiu, parodysiu, kaip aš juos darau. Ir tada, ką reikia padaryti, ką noriu tiksliau padaryti, tai toliau dirbti su savo dėžėm, nes pasižiūrėkit, va. Va ten va už manęs, koks yra bardakas. Nu, konkrečiai, ofise niekad nebūna 100% viskas sutvarkyta, niekada žinokit. Nes aš visame dirbu prie 5 projektų vienu metu, arba jeigu ir taip ir nedarau, tai visą laiką turiu kažkokių idėjų, tai pas mane bus kažkas čia padėta, kažkas ten. Kažkaip sudėliota, kad aš tų idėjų nepamirščiau, visokų lapukų pridėliota, su nupiešimais, su užrašymais, nu, vienu žodžiu. Tai ofise 100% tvarkos niekad nebūna pas mane, bet kad būtų toks bardakas, tai retai būna. Tai va. Tai eisiu šiandien daryti tas dėžutės, kurios keliaus į mano lentynas. Aš jums jas rodžiau praeitam vloge apačioje prie mūsų sofos, tai tokias pat lentynas, tik tai didesnės turiu ir čia ofisų. Tai galvoju, va ten va į spintą įdėti, tai nežinau. Ar šitą nesukonstruosiu, ar rytoj, bet vienu ir kitu atveju aš jums parodysiu. Tai tiesiog aš noriu padaryti kelias dėžutės ten įdėti, o principas tų dėžučių tai bus va kažkas tai tokio. Va, aš pavyzdžiui šitą vakar pasiuvau, tai tiesiog sudėti mano visokius va, lankelius, visokie mano sektukai yra, žodžiu, plaukams. Tai aš labai paprastai darau, aš man atrodo, jums esu jau rodžiusi. Tai pavyzdžiui, šita dėžutė, tai yra popierinė kartoninė dėžutė nuo kavos kapsulių. Grinai nuo kavos kapsulių, va, ir kaip gavosi. Aš tiesiog paimu nukirmuotas viršutinės dalis, išmatavau viską. Padariau tokius, vat, kaip ir užvalkalus, iš blogosios pusės, iš gerosios ir tuomet, va, čia ranką greitai apsiuvau. Ir gavus iš tai tokia dėžutė. Ir man atrodo, kad visai fainiai atrodo. Nu, tai va, tai aš maždaug tokių principų darysiu.
Gerai, o dabar einame kepti kūčiukų. Va, pažiūrėkit, kaip mano tešla iškilo praktiškai dvigubai. Ir dabar tada aš pradėsiu gaminti kūčiukus. Gal reikia nusiimti laikrodį. Nes visą laiką aš jo viską gaminu, o nelabai reikėtų tą daryti. Tai va. Ir paimsiu tiesiog truputėlį tešlos. Iškočiosiu pirmiausiai rankose, tada ant stalo. Kūčiukus darysiu, žinokit, mažyčius, kadangi dar kepant jie išsipūs. Nes kaip atsimenat, yra mėlių. Tai va. Ir tada tokiais vat mažyčiais gabaliukais paimsiu ir supjaustysiu. Štai taip. Ir dabar sudėsiu tada į glėtą paruoštą. Čia matosi man įdomu. Matosi, ne kažkiek tas. Kelsiu kamerą truputį. Va. Tai tiesiog sudėsiu taip, kad būtų truputį tarpų tarp kūčiukų, kad jie nesuliptų. Nu, kaip galiu sulipti, nieko čia baisaus neatsitiks, bet jie gražiau iškeps, jeigu nesulips. Nu va, ir va dabar taip visus kūčiukus padarysiu. Orkaitę jau įjungiau ant 180 laipsnių. Ir tada kepsiu maždaug 10-15 minučių, tiesiog pasižiūrėsiu, kada jie parduos. Bet kadangi jie yra mažyčiai, tai man atrodo, kad apie gal 10-12 minučių turėtų užtekti. Nu va, žiūrėkit, gavosi kaip tik dvi blėtos. Tai dabar dedu kepti ir svarbiausia neužmiršti, kad kepu, nes kitokie mažyčiai, tai pusę minutės kepi daugiau negu reikia ir jie apskrus per daug. Va, mano kūčiukai iškepė, tai gavosi štai tiek. Aš jau, aišku, kelis spėjau suvalgyti, nes norėjau paragauti. Tai visi namai kvepia nerealiai skaniai. Ir mano nuostabai, žinokit, reikėjo dar pakepti, tai iš viso gavosi, kad kepiau 20 minučių, bet aš spėjau, kad galbūt todėl, kad kepiau dvi blėtas, o taip pat ir priklauso nuo orkaitės, nes kai kurios orkaitės yra karštesnės, kai kurios ne. Tai jeigu, pavyzdžiui, kas nors sugalvosit kepti, tai tiesiog žiūrėkit, galit kaip aš uždėti 12 minučių, o po to žiūrėti, kiek reikia daugiau. Tai va, tai kūčiukai atrodo nerealiai, paragavau tokias skanus, aš nežinau, ar išgyvensi iki rytojaus, net iki kalėdų, bet sakiau, kad jeigu neliks, arba liks tik tai keli, tai tuomet ant kalėdų kūčių iškepsiu daugiau. Tai va, dabar galiu pagaliau atsigert kavos su kūčiukais ir esu dar su čiedinus saldainį mamosius tų, štai tokių iš rūtos, nerealiai skanus. Tai va, dar kiek daug jų turiu, tai galvoju to pačiu prie kavos irgi suvalgysiu. Tai va, o paskui reikės dar padaryti imbierinius sausainis, bet jaučiu, kad tą paliksiu jau kaip ir nakčiai. Aš dabar eisiu tuomet siūti toliau tas dėžes, apie kurias aš jums pirmai sakiau. Tai čia turiu jau pasiruošusi medžiagas iš vakar, dviem dėžėmis jau sukarpiusi. Tai čia bus vidinė dalis, vidinė pusė iš šitos medžiagos, o iš šitos rudos bus kaip ir išorinė. Tai ko gero aš tas dvi dėžes nešiu padėsiu apačioje į lentynas, kadangi ten labiau su visa aplinka tiks, o čia viršuje ko gero vilksiu su kitokia medžiaga, dar pasižiūrėsim. Bet vieną ar kitą atveju, tai esu padarius tokias dvi dėžes. Tai tiesiog iš senų kartonų išmatavau ir iškirpau tiksliai, kad tiktų į tas lentynas ir tiesiog po to suklijavau su izoliacija ir dabar padarysiu tos užvalkalus. Tai va, tai iš tikrųjų visai fainai gavosi, šiek tiek darbo, bet kadangi man patinka krapštytis prie tokių dalykų, tai manau pats tas. Tai va, tai kaip padarysiu, parodysiu, kaip čia viskas atrodys tas galutinis rezultatas. Nu va, tai pirmos dvi dėžės kaip ir pabaigtos, apsiūtos, nešiu, padėsiu į apačią ir tuomet dar reikės pasiūti porą tokių dėžių čia viršuje, tai va ten va turiu dėžutės apačioje, kurias apsiūsiu, tik tai dar nežinau, kurią medžiagą, tai pasidėjau kelis pavyzdžius, bet dar apžiūrėsiu savo stalčius medžiagų ir tada galiausiai nuspręsiu, ką aš čia noriu, kurią medžiagą naudoti.
Tai žinot, ką pagalvojau, kad turbūt imbierinius sausainius paliksiu rytoj ir rytoj tada iškepsiu, tai tegul jie pasilsi ramiai iš šaldytuve, tiksliau tešla pasilsi ramiai. Ir va dabar neseniai žiūrėjau, tai man jinai tokia dar minkštoka atrodo, tai kažkaip turiu nuojautą, kad reikės dar pridėti miltų, bet matysim šitą dalyką rytoj, nes rytoj pafilmuosiu vėl vlogą, tai tuomet parodysiu, kaip man ten seksis juos kepti, dekoruoti ir visaip kitaip. Tai va. Tai šiandien tuomet tiek, toks mano filmukas. Labai tikiuosi, kad patiko. Jeigu kepsit kūčiukus pagal mano receptą, tai nepamirškit man atsiųsti nuotrauką į mano Facebooką arba Instagramą. Labai noriu pasižiūrėti, kaip jums sekėsi. O šiandien tuomet atsisveikinu. Ačiū labai, kad žiūrėjot ir pasimatysim kitose filmukose. Ate!